Sveiki visi, čia Brokis, sveiki atvykę į tokį update video. Per šį video noriu pasakyti, kad nebebus žaidimo Stick It To The Man epizodų. Įvyko toks bugas, man atrodo, kad ketvirtam ar penktam chapter, dabar neprisimenu, bet žodžiu, buvau nufilmavęs iki to ir manau neverta kelti, jeigu paskui nekelsiu toliau to žaidimo. Ir žodžiu, neina tiesiog pereiti vienos vietos ir nežinau, kas čia per dalykas yra. Aš pabandęs ir atsisiųs kitus patchus ir kitas versijas, bet nieko neišėjo, tai todėl nusprendžiau, kad nesikankinsiu ir netęsiu to žaidimo. Manau, ištrinsiu to žaidimo epizodus ir pratęsiu kokio nors naujo žaidimo epizodų. Taip pat radau gan neblogą svetainę pavadinimu Game Jolt ir čia gan neblogų žaidimų, kiek pastebėjau, yra. Jeigu norite, gal nežinau, ar čia įmanoma draugus pridėti, bet man atrodo, jo įmanoma, tai galite pridėti, mano. Kas yra Brokis, kiek žinau, nežinau, į ką savo profilio nuorodą numesiu video prašymą. Bet tiesiog norėjau pasakyti, kad nebebus to žaidimo ir jeigu galite, pasiūlykite žaidimų panašių į tą Stick It To The Man ir būtų gerai žinot, kad jie, na, iš tikrųjų veiks, o ne nustos veikti vidury žaidimo arba kažkas tokio atsitiks. Man labai patiko Lifeless Planet, mačiau ir jum patiko Lifeless Planet, tai norėčiau panašių žaidimų į Lifeless Planet, jeigu galit pasiūlyti. Bet taip pat dar vienas dalykas, tas specialus video 200 prenumeratorių progai, aš jį vis dar darau, nes nėra lengva gan padaryti dainos cover taip staigiai ir reikia gan daug laiko, bet tas specialus video vis tiek bus, tai jo. Tai ačiū, kad žiūrėjote, jeigu jums patiko, paspauskite like, užsiprenumeruokite mano kanalą, jeigu norite. Pažiūrėkite kitus video, jei nepatiko video, neskubėkite spausdis like, parašykite komentarus, kodėl ir stengsiu pasitaisyti kitam video. Bet tai tiek ir iki.